соку, сукуосі кашкавел праляйдзю. Дайнюс Шалинга карта помогіно жэйсті крепшіні. Ірусі кабіна. Жрекіт, ва тайфа. Raimundas Rumšas garsino Lietuvą, laimėjo bronzą Tour de France lenktynėse, bet vėliau buvo įveltas į neaiškų dopingo skandalą ir krito veidu į purvą. Brangioji, nuo pernai tu labai patobulėjai. Atrodai labai dailiai ant slidžių. Kokia grakšti figūra, kokie judesiai, kokia plastika, labai seksualu. Brangioji! Gal geriau eikime į viešbutį. Ir kaip gražiai sustačiau rutuliukus į trikampį, kaip lygiai. Dabar net gaila tokį grožį sugadinti. Ai, negadinsiu. Sūneli, nebijok. Čiuošti šią vandens čiuožyklą nebaisu, netgi labai smagu. Tikrai? Tikrai, tikrai, aš tave prižiūrėsiu. Man visi baisu. Nu gerai, paskutinį kartą rodau, kad čia nieko baisaus. O, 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 o,